Retro LT. Ir su radio eteryje atėjo metas laidai Retro LT, kurioje, primenu, kalbame apie seną, gerą, lietuvišką, nepamirštamą muziką. Na, o šiandieną pas mus svečiuojasi visiems gerai žinomas šiaulietis muzikantas ir atlikėjas Algimantas Butnorius. Labą dieną. Sveiki. Taip, ir trupučiuką užbėgant įvykiams už akių, atlikėjas su jumis ne tik bendraus, bet ir pažadėjo atliks tikrai keletą nuostabių kūrinių. Na, o kalbant, Algimantai, apie tą kūrybos pradžią, kokia ji buvo, ar būtų galima prisiminti? Aš jau laidos vedėjai perspėjau, kad aš nelaikau savęs didelių kūrėjų, kažkokių kompozitorių, mes jau sukūrės vos keletą dainelių, galėsiu čia padainuoti keletą iš jų, ir tikrai ten buvo kažkoks toks daugiau ankstyvos jaunystės, tokios tokie bandymai, aš manau, kad daugelis iš kas instrumento laikė, tai daug kas turbūt pabandė kažkiek savos tos kūrybos, paskui kažkaip įsisuko verpetas kitaip ir daugiau atlieku, aš save laikau atlikėjų, kitų autorių dainų atlikėjų. Čia, Algimantai, šiek tiek pakomentuosiu, tas bandymas buvo tikrai gan vykęs, kad iki šiol dainuojamas jūsų dainos. Na, aš nežinau, kažkas gal pavyko nuo jums spręsti, čia ne. Aišku, na tai prisiminkime, aišku, tai buvo, įsivaizduoju, labai seniai, bet pabandykim prisiminti. Aš dabar bandžiau... Kažkokius faktus galbūt. Pabandžiau atsukti laiką atgal ir kiek atsimenu, galėjo būti kokie 85 metai, bet šitą dainą, aš kurią dabar padainuosiu, vadinasi, padėka Juozo Ruzgio tekstas. Ir kažkaip aš ten vartydavau labai daug poezijos, ieškodavau kažkokio, kas užklius man, ir vat užkliuvo šitas, man labai patiko, labai gražus, gilus tekstas, ir tada pagal tekstą aš bandžiau, reiškia, tokio kažkokio, kiek čia man pavyko tą muziką, pritaikiau, ir dabar jūs įvertinkit. Gerai, pasiklausom. Padėka. Ačiū nebesančiai, tėviškis pirkiai. Paslai moliniai, kur šnara žaliai. Birželį rugiai, kur pasislėpė pirmas. Takas medum aptaškytoj žoliai. Birželį rugiai, kur pasislėpė pirmas. Takas medu aptaškytoj žoliai. Ačiū jums vieškeliai per Žemaitiją. Ir tau mano balsą pažinę šunie. Ačiū lietums, kad skambėdami lyji. Ant mėlynosios alyvų. Ačiū lietums, kad skambėdami lyja ant mėlynosios alyvų ugnies. Ačiū beržynams, kad vėjus užstojo ir valandoms, kai laimingas buvau. Ačiū praeiviams, kurie man šypsojos. Ačiū merginoms, kurias bučiavau. Ačiū praeiviams, kurie man šypsojos. Ačiū merginoms, kurias bučiavau. Ačiū žvaigždėms, kad virš antkapių šviečia.
išrikiuoti kariai. Ačiū ir tau, mano mirtinas priešė, už tai, kad stipresni mane padarėjai. Ačiū ir tau, mano mirtinas priešė, už tai, kad stipresni mane padarėjai. Ačiū, Algimantai, puiku. Dar vis dėlto noriu trupučiuką pašnekinti. Mūsų pokalbis tik įsivažiavo, štai jau jį ir iliustravome nuostabiu jūsų kūriniu. Sakykit, dar kalbant apie tą pradžią, prisimenant tuos senus laikus, ar prisimenate galbūt tuos pirmuosius, netgi ne vieną keletą kūrinių, savo tuos pirmuosius atlikimus ar žengimą į didžiąją sceną? Nu, tais metais mes turėjau tokių draugų, kolegų, su kuriais ten bandėm tokius bendrus patys vieni kitiem prisitart, pridainuot, prigruot. Ir tada teko kaip tik tai gruoti, tokia buvo geležinkeliečių klubas ir mes ten gruodavom šokiuose, vakaruose, tu polsio vakarai vadindavas. Ir ten va, turėjom tokią progą, kaip sakant, galimybę ir ant tos tokios jau scenos vis tiek stovėti ir kaip kolektyvas. Tada nebuvo sintezatorių jokių, viską gruodavom, atlikdavom viską gyvai ir va, su dabartiniais, netgi va, teko su dabartiniais va, jau žinomai Šiauliuose, kaip su Janušu kartu gruoti, va tais metais va, yra dabartinių lyderių. Nu, ir yra žmonių, kurių ir tarp gyvųjų nebėra jau amžinatilsi. Nu, vat, gruojam, žodžiu, vat, tada ir išbandėm vat, šitą savo kūrybą. Ir aš savo, ir draugai ten, o daugiau kažkur ten. Tai sovietiniais laikais buvo kitų žvaigždžių, ant pirštų galima suskaičiuoti, ne taip lengva buvo išlipti tą jau, kaip sakant, tą didžiąją sceną, tai vat, tenkindavomės tokiais pasirodymais. Tai šiai užsimesgusi draugystė, kaip supratau, tęsiasi ir dabar, ar ne? Su kuo? Su kai kuriais atlikėjais, jūsų minėtais. Nu, nesipykstam, su vairiečiais, su vairiečiais turėjom bendrų projektų, čia jie man pagelbėjo ir mano jubilėjaus progą buvom padarę, su vairiečiais dėkingas jiem tikrai padarėm gyvą visą projektą, visą koncertą, nu tai va, kaip net nesipykstam. Su kokiais dar atlikėjais teko koncertuoti? Galbūt grupėmis ar orkestrai? Ne, su orkestru, orkestrė, aš pats Šiaulių profesiniam pučiamui progrojęs 25 metus, tai aš ir padainuodavau ten orkestrę, tai vat, su savo orkestru padainuodavau, tai va, kas iš orkestru jau tenais kiek, kažkiek ten turėjau ir tų kolegų ten dainuojančių ir žodžiu, šiaip gruodavau, bet vieną kitą dainą koncertuose padainuodavau, o daugiau duetuose, tai čia va, su moterim įvairiom, čia dirbom ir dabar bendraujam va, su aš čia pavardėjom paminėti. Nu ir va, Crazy Crow su Evaldu Daujotu kartu sėkmingai pagruojam ir sudainuojam ir duetą kokį ir su va, iš vairo dabartinių va, Sigitų Arūnų tai padainuodam, turim ir rašę vieną gražų duetą su Žiauskaitė Aurelė esam ir rašę, kurį laiką dainavom kartu. Dar ten merginos dabar jau Indrė, Jurgita, čia va, anksčiau dirbom keletą metų. Esam irgi dainavę ir duetus pas Jurgita Bulašaitė. Visai vykusiai. Taigi, padėkosiu mūsų pašnekovui už pokalbį. Kviečiu padaryti trumpą muzikinę pertraukėlį. Leiskime pailsėti šiek tiek Algimantui Budnoriui. Pasiklausome iš mūsų grojaraščio puikios Algimanto dainos Atkeikimas. Ir po keletos muzikinių kūrinėlių mes vėlgi grįšime į eterį. Ir dar, žinoma, pažadėjo Algimantas tikrai gyvai sugroti mūsų klausytojams savo kūrybos kūrinį. Ir kviečiu klausytis jau po keletos muzikinių kūrinių. Nu, o dabar Atkeikimas.
Juoda naktim prisiekiu, prisiekiu mėnulio ženklais. Atkeiksiu tave šią naktį, tegul dievai man atleis. Atkeiksiu tave iš tylos, iš tamsos akmenėjančių pirštų, paukščių giesmės įsipils tau į kraują aitrų ir tirštą. Atkeiksiu, išplėšiu iš šakalų, iš hienų tave man į širdį. Įdėjo beprotiškai vieną. Atkeiksiu tave iš tylos, iš tamsos akmenėjančių pirštų, paukščių giesmės įsipils tau į kraują aitrų ir tirštą. Trija baigė skambėti Algimanto Butnoriaus kūrinys Atkeikimas, tai Gintaro Kiūros muzika, Janinos Degudytės žodžiai. Čia toliau tęsiasi laida Retro LT, pasiklausome keletą muzikinių kūrinių, po kurių grįšime į eterį ir toliau tęsime pokalbį su mūsų šios dienos pašnekovu Algimantu Butnoriumi. Kažkur toli į saulę matau, draugelio sparno raštą skaitau, bet jo sugauti rankom neteks, neteks, neteks. Po pievą akimis aš braidau, visus gėlių sapnus surinkau, bet jų parodyt tau neteks, neteks, neteks. Kaip margas palveitų laukų draugiai, kaip pievų pokai.
kilo kviesti svečiai. Kaip vėjų muzikos margi nata, lengvai sudužta pievon krisdama. Melsvai skaidri trumpa dieno šviesa, ant tavo lūpų krenta žaisdama. O ją paslėpti nuo kitų neteks, neteks, neteks. Kaip margas palvei tu laukų draugiai, kaip pievų po kilo kviesti svečiai. Kaip vėjų muzikos margi nata, lengvai sudužta pievon krisdama. Žinau, kažkur yra trapi riba, širdis pavargsta, miega galva. Sugrįš atgal iš ten, neteks, neteks, neteks. Kaip margas palvei tu laukų draugiai, kaip pievų po kilo kviesti svečiai. Kaip vėjų muzikos margi nata, lengvai sudužta pievon krisdama. Žinau, kažkur yra trapi riba, širdis pavargsta, miega galva. Sugrįš atgal iš ten, neteks, neteks, neteks. Neteks, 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 neteks. Algimanto Butnoriaus kūrinių neteks toliau tęsime Retro LT laidą. Retro LT. Retro LT. Dar kartelį primenu ir esu klausytojams, kas galbūt dabar prisijungėte prie mūsų radijos stoties. Primenu, šiandieną Retro LT laidoje kalbame su šiauliečių muzikantu ir atlikėju Algimantu Butnoriu. Jis šiandienas svečiuojasi pas mūsų studijoje ir ne tik pasakoja apie save, bet ir gyvai atlieka kūrinius. Algimantai, dabar paprašysiu, kad šiek tiek pakomentuotumėte prieš tai skambėjusi kūrinį neteks. Na, čia kaip ir jūs pastebėjot, kad visiškai skiriasi formatas nuo ankstesnių kažkokių girdėtų, bet tai čia nežiūrint į tai, kad... Taip, čia mes užkulisiuose, priminsiu, kalbėjome, klausytojai to negirdėjo. Aha, taip. Kad ir ieškodamas kūrinių, ką ieškodamas, ką atlikti, irgi visą laiką vyksta, žodžiu, ieškojimas, kad nesitenkini, kas tiko ten prieš metus ar prieš penkis, tai čia kaip ir žmogus keičiasi, taip ir poreikis turbūt ką atlikti keičiasi. Ir dar visada reikia galvoti apie klausytoją, kad jeigu aš dainuočiau tą, kas man tik tai patinka, tai tikrai būčiau turbūt sėdėčiau be darbo, nes šiaip pats labai toksai mėgstu pakankamai liūdnoką, tokia romantiška muzika, to klausytojų tokių yra nedidelis procentas, visgi daugumoje žmonės nori kažkokį tokio, kad judėt galėtų, kad kažkaip tai va, tai dabar parinktos dainos tokios keletas iš paskutinių šiek tiek tokių iš latinos. Tai va, gal žmonėm, kai pasižiūrėjau, visai gerai tinka ir pačiam nereikia leistis ten į kažkokį tokį lygmenį, kaip polkiukus kažkokius atlikinėti ar ten bumčiukus, kurių nelabai mėgstu. Ir žodžiu, va, tokį aukso viduriuką galvoju, kad šitai pavyksta rasti. Tai supratau, nuolatos ieškote kažkokių naujų sprendimų, ar ne, naujų kelių? Tai be abejo, reikia judėti prieki, kaip ir bet kokioje profesijoje, jeigu stovėsi vietoje, tai ir be darbo bus ir pačiam neįdomu. Aišku. Paklausiu, kokiais instrumentais grojame. Šiandieną Rezu radio klausytojai per kamerą stebėdami internetinėje svetainėje, regi ir įpratę jūs matyti su gitara, bet tai žinoma ne vienintelis instrumentas, kiek žinau. Aš šiaip baigęs esu trombona ir kaip jau minėjau, Šiaulių profesiniam pučiamųjų orkestre 25 metus progrojau sėkmingai
Ir kariuomenėje gruojau, tai žodžiu, daug metų tromboną laikiau rankose, o daugiau, nu tai ką, kol mokiausi ten, tai teko pieninu, ten privalomas buvo, daugiau nieko nevaldau. Apie tekstus, muziką, kas kuria tekstus, ar pagal kokių autorių tekstus galbūt atliekate dainas? Tai va, kaip ir minėjau, anksčiau jaunystėje daug poezijos vartydavom, kol neturėdavom, kas kūrė. Dabar taip suvedė likimas su tokiu puikiu žmogum, kai Marius Budraitis, tekstų autorius, kuria, aš manau, Lietuvos didžiai daliai atlikėjų, kuria tekstus, puikiai kuria, puikiai supranta, kaip reikia pagal muziką parašyti tekstą. Ir girdim vienas kitą, suprato, ko man reikia, kad suprato, kad aš labai nemėgstu kažkokių banalių tekstų, kad būtų giliau kažkaip, kad nebūtinai tenais kažkokie, kad labai vientisa ten kažkokia istorija būtų nupasakota, bet kad nebūtų banalybių kažkokių, nes mano visa pasirinkta muzika pakankamai tokia, nu stengiuos, kad prasmingesnė būtų visapusiškai tiek muzikinių, tiek tekstų atžvilgių, reikliai žiūriu į tekstą. Aišku. Tuomet paklausiu, kokia tema dominuoja paties kūryboje ar apskritai dainose? Aš manau, 95% dainų turbūt yra apskritai yra apie meilę, tai tas nesu ir aš koks išskirtinis, manau, lygiai tas pats apie meilę atlieku daugumą dainų, tačiau yra keletas va, būtent Marijaus Budraičio dainų, kurios yra apie kelią, apie gyvenimo kažkokią prasmę, apie ėjimą gyvenimo kelių. Yra keletas dainų, yra ir apie Lietuvą sėkmingai sudainavęs esu dainavęs ir laimėjusi dar konkursą Lietuvos. Tai, nu, bet sakau, didžioji dalis visgi apie meilę. Ar yra dainų sukurtų specialiai kokiems asmenims skirtų ar kokioms progoms? Esu sukūręs dainą savo žmonai, paskyręs netgi... Dabar linkėjimai skamba jai ir su radio bangomis. Na, ir neatsinešiau tos dainos. Ir netgi tekstą ten pats parašęs esu, tai va vienintelis, kažkaip tokių ambicijų buvo, kad galiu ir aš sueiliuot, suprantu, kaip tas yra, bet aš manau, kad yra gabesnių žmonių, kurie tikrai sukuria puikius, nuostabius tekstus ir man geriau kaip nelysti tą daržą. Na, čia Algimantas Butnorius labai kukliai apie save, savo kūrybą kalba. Ką dabar atliksite Rezdu radio klausytojams? Dabar dar čia iš tokių savo senų archyvų noriu atlikti būtent dainas, kurios nėra įrašytos, tai jas yra girdėję tik mano artimi žmonės, kurie yra mane su gitara matę, tai atliksiu savo kūrybos dainą, žodžiai yra Donaldas Kajokas, be žodžių vadinasi. Pasiklausom. Be žodžių, be skaidrios vilties, be artimųjų kauburių, be tyliai kalbančios širdies, vargu daugiau ar ką turiu, be teisės mėgautis garsais, mažyčių pluoštų spindulių, gvazdiko žiedlapiais vėsiais, vargu daugiau ar ką galiu, be dvasios šėlstančios kovos, moters uždesių tylių, be rudenio, be Lietuvos, vargu daugiau ar ką myliu,
bet jei šviesiausias iš dangaus, pamotų man šventų nagų. Sakai, gal nori kuo daugiau? Aš atsakyčiau jam vargu. Ačiū, čia buvo Algimantas Butnorius gyvai iš Erazdu radio studijos. Mes susiklausysime jau sekančią laidos valandą. Ateina tuštuma, o vasaros ruduo, naktis žvaigždžių pilna. Einu dienos ritmu, lietaus pilna gatve, savo širdim tikiu, atvesi pas tave, kaip vyriausias žemės brolis. Kaip tylus dangaus šauklys, labai kris po tavo kojom, kris po kojom ir jų nieks nesustabdys. Kai kaštonai krenta nuo šakų, lūpas lietų neliečiu, paukščio plumso vėjas neš virš tuščių rudens lizdų atsiliek vardu. Kai kaštonai krenta nuo šakų, lūpas lietų neliečiu, paukščio plumso vėjas neš virš tuščių rudens lizdų atsiliek vardu. Kaip vyriausias žemės brolis, kaip tylus dangaus šauklys, lapai kris po tavo kojom, kris po kojom ir jų nieks nesustabdys. Ilgas šešėlis, kaip urvinas smėlis, supykęs rugsėjis, nustojo kalbėjęs, tiek metų tikėjęs, kad vasaros vėjas atneš ką šadėjęs. Jeigu lyja, tegu lyja naktį, man lengva, tau sunki vienatvė, tavo baimė man šiek tiek juokinga, kaip siaurutė gatvė. Kaštonai krenta nuo šakų, lūpas lietų neliečiu, paukščio plumso vėjas neš virš tuščių rudens lizdų atsiliek vardu. Kai kaštonai krenta nuo šakų, lūpas lietų neliečiu, paukščio plumso vėjas neš virš tuščių rudens lizdų atsiliek vardu. Savėjas neš virš tuščių rudens lizdų atsiliek vardu. Kai kaštonai krenta nuo šakų, lūpas lietų neliečiu, paukščio plumso vėjas neš virš tuščių rudens lizdų atsiliek vardu. Retro LT. Kai tik nuskambėjusių rudeniškų kūrinių kaštonai pradėjome antrąją Retro LT valandą, primenu, šiandieną studijoje pas mus svečiuojasi ir gyvai atlieka kūrinius atlikėjas, kompozitorius, muzikantas Algimantas Butnorius ir su juo toliau tęsime mūsų pokalbį. Gal dar šioks toks komentaras apie prieš tai skambėjusių kūrinį. Aš kaip tik laidos vedėjai pasiūliau, kad toks rudeniškas va šiai dienai, kaip tik kai
gražus ruduo ir apie krentančius kaštonus. Labai bus į temą kūrinėlis. Ačiū. Taip, kalbant apie kūrinius muziką, kaip manote, ko reikia apskritai geram kūriniui jo atlikimui? Vis tiek visų pirma, aišku, geriausia, kai yra parašyta gera muzika, tai vis tiek lengviau yra turbūt tekstą. Galima, aišku, būna ir kitaip, kai lipdai ant teksto, ieškai muzikos, labai, labai stiprus kažkoks tekstas ir yra kūrinių, kurie laikosi ant teksto. Bet kuo trūksta Lietuvoje, aš nežinau, aš va, kaip prisimenu, pavyzdžiui, kad ir tai sovietiniais laikais mano jaunystėje būdavo ten kokie 4-5 Lietuvoje tie kompozitoriai ten, Gorbulskis, Raudonikis ir dar ten kokie Makačinai, žodžiu, kurie sėkmingai kurdavo ir iš tos visos masės tų dainų tikrai jie prikurdavo nemažai ir tikrai būdavo nemažai vykusių ir visi Lietuvos žvaigždės atlikdavo būtent didžiąją dalį, aišku, imdavo irgi iš užsienietiškų, tik tai ten nežinau kaip tada įvardindavo, nes būdavo ten visai drausdavo, ten netestuotų kūrinių neleisdavo, bet vis tiek visi kažkaip tai prasmukdavo tos ir dabar va išgirsti, kad iš tų šlagerių paimta daugelis tų lietuviškų dainų, atseit lietuviškų, per dainuotos paprasčiausiai. Tai dėl ko imdavo tas užsienietiškas, dėl to, kad, reiškia, nesukurdavo ir dabar va dėl ko imam, dėl to, kad, reiškia, kažkas vietinių nesukuria arba kas dauguma dabar, aišku, kas sukuria, tai patys jas ir atlieka autoriai. O gal kažkas kažkur užspaudęs laiko, kažkur negali paskleisti savo tos kūrybos, neturi galimybės, tai nežinau, bet ta prasme, atlikėjam tikrai, aš manau, daugeliui atlikėjų nepamaišytų kažkokios gauti iš kažkokių autorių, kažkokios muzikos, tai aš manau, mielai sutiktų daugelis atlikėjų atlikti lietuvių, būtent autorių, kad nereiktų imti iš užsienietiškos muzikos. Tai jūsų nuomonė, šiai dienai galima sakyti, trūksta kūrėjų, ar ne? Aš nežinau, ar jų trūksta jaunimo tarpe, tai tikrai ten grupės yra, jos pačios savo kūrėsi sėkmingai muziką, bet aš kalbu apie, sakykime, man asmeniškai, man lietuviškos autoriaus aš neturiu iš, išskyrus ten va, savo draugų kažkokiu esu paėmęs va, dainų, kurias atlieku, o daugiau aš neturiu iš kur paimti ten, kad atlikti kažkaip tenais vėl iš kažkokio ten atlikėjo imti kaip ir netišką ten, arba ten, aišku, gali susitarti, bet nesinori, paprasčiausiai geriau randi kažką per dainų iš užsienietiško, kad toks daugiau būtų įvairovės tos, kad nebesikartoti, nėra prasmės, bet ten, jeigu vienas atlieka tą pačią ir man ten, aš geriau pasidarau savo kažkokią versiją. Aišku. Ir kaip jūs prieš tai minėjote, jeigu kūrėjai galbūt laiko, pasak jūsų, užspaudė kažkokią savo kūrybą, tai žinoma, nelaikykite, neškite jie čia, o vienas iš tokių atlikėjų, kaip tik šiuo metu, sėdi pas mus ir esu studijoje. Taip, apie patį kūrybos procesą galbūt, kaip vyksta jis, kaip pasiruošimas? Aš ir dar kartą, čia mane taip jau garsiai skambiai pristatot kompozitorius tave, savęs nevadinčiau, taip labai savikritiškai kukliai žiūriu į savo tą kūrybą, sukūręs vos ten keletą tų dainelių ir kaip tas vyko, nežinau, kažkaip tada kažkoks toks buvo laikas, kai labai kažko ieškojimai tokie kažkokie tos poezijos tiesiog naktim skaitydavo, ten vat, ieškuodavau visą laiką, tos gitaros iš rankų neišleisdavo tenais. Ir per tokį ieškojimą būtinai kažkas turi gimti dabar. Ar tie laikai jau praėjo ieškojimo? Ar jau galbūt suradote, ko ieškojote? Taip, iš dalies galima atsakyti ir taip, ir ne, ieškojimą. Visada žmogus, kuris surištas su kažkokiu, su muzika, tai be ieškojimo, jeigu sustosite, aš jau minėjau, kad tikrai nieko gero nebus, bet, ta prasme,
įsuka į savo verpetą gyvenimas ir to laiko kažkaip kitaip ir vertybės tos visokios, kai daug kas keičiasi ir gal nebelieka tiek to laiko ir šiaip, kad šiaip aišku, kurti geriausiai vienam, vienatvės kažkur, gal žmogui labiau, daugiau reiktų vienatvės kažkur tai atsitraukti, kad būtų ir kažkokių gal pergyvenimų daugiau reikia, jeigu jų nebėra, jeigu viskas tarkuoja. Ir aš sakau, iš kažkokių linksmybių ten sukurti tikrai niekada ir nekūriu ir nekursiu, o tokio kažkokio gilumą, viskas tarkuoja. Ir ką atliekam tas, kas sukurta. Vėlgi trumpam perbėgant jūsų kūrybos pradžią ir atlikimą nuo pat ankstyvos iki dabar, kaip atsivertintumėte, ar jį šiek tiek keitėsi jūsų dainos atlikimas, apskritai kūryba? Ar likote ištikimą savam stiliui? Kaip va, ištikimybė, kad likau visada didelis, buvau ir likau didelis romantikas, visada labai patiko kažkokios minorinės, tokios nuotaikos minorinė muzika. Niekada nemėgau per daug linksmybių ir tiek muzikoje ir tiek žmonės, kuriem visą laiką neužtenka to linksmumo, tai man tikrai nerasiu bendros kalbos, jeigu jis visą laiką nori linksmintis. Aš kažkaip visada ieškau kažko giliau kažko, tai ir muzikoje būtent vat, baladės kažkokios, romansai visada buvo arčiau širdies, bet kaip sakau, iš tokios muzikos nepragyvensi, tai tenka paieškoti kažkokių dar, kad liaudžiai masėms, kad tiktų, kad reiškia, būtų įdomu koncerte atlikti žmonėm paklausyti. O kokios muzikos ar kūrinių pats klausotės? Vis mažiau to laiko lieka paklausyti, bet aišku, jeigu kažką klausytis, tai jeigu iš lietuviškos, tai gal kažkokios dainuojamos poezijos, ten kažką iš aktorių paklausyti galima, o šiaip ir klasikos paklausau, ten automobilį važiuojant, sakykim, kokį užsidedi kokį Chopiną, fortepijoninius kūrinius ir labai gerą važiuot. O šiaip ir džiaziuko kokio, ir seno gero roko kažkokio tai paklausyti kartais, bet atsakau, vis mažiau to laiko ir tai va, maždaug taip. Aišku, ačiū. Netrukus nuskambės jūsų kūrinys Akacijos, šiek tiek apie jį. Akacijos čia yra rusiškas romansas, perdainuotas lietuviškai, tekstą parašė mano sesė Drutė Petrieninė, išvertė iš rusiško. Ir mes jį atliekam su mano dabartinė kolegė, su kuria ir tenka ir dabar padainuoti, Jelena Šerienė, puikiai dainininkė, ir jūs galėsit įvertinti šiam kūrinį. Mes tarp kitko ir nufilmavom labai gražiai, pavyko vilniečiai čia buvo atvykę Frenkelio rūmose, nufilmavo gražų klipą, yra mano svetainė, jeigu kam įdomu. Ačiū. Pasiklausom ir po keletus muzikinių kūrinių, vėlgi pratęsime mūsų pokalbį. Nakties tik būrėja lakštingala, triktė daina vien iš trelių pinta. Baltų akacijų grožio nostalgija vedė iš proto tave ir mane. Sode klajojo aistringo į nuodėme, gundė viliojo kvapų gaivumą.
Dieve, kur dingo lakštutės melodija, į jį tik sugrįžta manajam sapne. Dieve, kur dingo lakštutės melodija, į jį tik sugrįžta manajam sapne. Metai prabėgo, smilkinėjo po balo, kur ta svajonė su meile kurta. Vien tik žiema ir puga balta skarė, primena naktį praleistą draugę. Ir būga baltas karė, primena naktį praleistą draugę. Kada vėjas klajoja pavasarį, aš meilės dvelksmą vėl šiltą jaučiu. Baltų akacijų kvapą svaiginantį, tarsi nuo vyno apsvaigęs geriu. Baltų akacijų kvapas svaiginanti, tarsi nuo vyno apsvaigęs geriu. Viskas deja jau pasakyta, jau sudainuota, jau parašyta. Siauras takelis virsta į kelią, į autostradą, į magistralę. O tai mes išliksim ir suspėsim, nepabėgsim, pakalbėsim, pamatysim, pažiūrėsim gal. Mes pakeisim, neužleisim, nenustumsim, neveršleisim, širdimi mes nepasensim, ne. Kaip išprotėję kelyje šaukiame meilę, čiame vėja, viskas aplink sunumeruota, jau parašyta, jau sudainuota, jau išdalinta, jau suskaičiuota, jau pažymėta, jau pamatuota. O tai mes išliksim ir suspėsim, nepabėgsim, pakalbėsim, pamatysim, pažiūrėsim gal. Mes pakeisim, neužleisim, nenustumsim.
sustumsim, nevarčiasim, širdimi mes nepasensim, ne. Kaip išprotėję kelyje šaukiame meilę, kviečiame vėją. Nepabėgsim, pakalbėsim, pamatysim, pažiūrėsim, gal mes pakeisim, neužleisim, nenustumsim, neveršlesim, širdimi mes nepasensim, ne. Kaip išprotėję kelyje šaukiame meilę, kviečiame vėją savo širdį, į sielų alėją. Šaukiame meilę, Algimantas Butnorius su šiuo kūriniu, tęsiame Retro LT laidą. Retro LT. Retro LT. Priminu RSU radio klausytojams, šiandien studijoje pas mus svečiuojasi muzikantas atlikėjas Algimantas Butnorius. Algimantai, paprašysiu, kad šiek tiek pakomentuotumėte prieš tai skambėjusi kūrinį. Vėlgi paimtas iš užsienio autorių. Kažkodėl man užkliuvo. Šiaip, na, vis norisi kartais kokį valsiuką sudainuoti. Nu, šitas tikrai išskirtinis, sakyčiau, toks valsas. Ir aš taip rizikavau, ar jis tiks klausytojams, bet kiek pabandžiau visiškai. Šiaip jau kiek patirtis rodo, tai klausytojams tų filosofijos reikia kuo mažiau, nu, žodžiu, neperkrauti. Aš vadinu filosofiją, jeigu kažkas giliau, kažkas nelabai nori, dauguma nori lengviau, kažką linksmiau. Čia trupučiukai įsiterpsiu, o kaip manote, kodėl taip yra? Gal žmonės pavargsta nuo dienos darbų ar nuo kasdienybės, nuo ko? Kodėl? Va, kodėl, tai čia ir sunku pasakyti, gal didesnė dalis žmonių visgi kažkaip labiau nori, nežinau, ar tai lengviau sukramtoma, turbūt yra įmatas, kas lengviau, nu, aš nežinau, bet man atrodo, visgi viskas yra vertingiau, kas yra vertinga, tas nėra labai linksma, ten ar knygą paimk, ar ten kažkokį spektaklį, filmą, taigi ten tos komedijos jis vis menkaverčiai kūriniai, taip ir dainos, aš manau, tos linksmos, nu, ten ką jos tokios, tas, kaip sakant, išliekamoji vertėjų tikrai nedidelė. Aišku. Ką tik nuskambėjęs kūrinys ir visi kiti tą turėjo progos ir mūsų RSU radio klausytojai vertinti, yra skirtingi. Tad paklausiu, kaip pavyksta pasiekti to skirtingumo, galbūt netgi išskirtinumo? Aš pats kartais taip kritiškai pagalvodau, kad gal tai nėra gerai, kad nėra tokia vientisumo mano to repertuare, bet paskui galvoju, kodėlgi ne. O šiaip jie skirtingi todėl, kad įgyvendinu savo gyvenime prašiausiai, kas buvo. Kitus kūrinius atlieku tokius, išsitraukiau iš savo paauglystės, tiesiog mėgstama kažkokį kūrinį ir jį perdirbtą paėmiau ir atlikau vieną, kitą vėl kažkokį. Paprasčiausiai, ką širdis sako, vieną kartą supratau, kad reikia įsiklausyti širdies ir jeigu sako, kad vat, patinka tau tas vienas ar kitas kūrinys, tai dažnai tinka ir žmonėms. Aišku, ačiū. Prisiminkime išleistus albumus. Albumus oficialiai man pavyko tik du išleisti, o dabar tikrai turiu medžiagos dar kokiem dviem albumam, neišleistų dainų yra. Bet ten pravažiavau ir Vilniuje pro tos leidybinės firmas ir niekas nebesima leisti. Atėjo toks laikas, kai sako, nieko visiškai žvaigždžių jau didesnių už mane neperka visiškai ar
ar čia nežinau, ar internetas kaltas visko pilna internete, ar, ar apskritai kažkokia ta krizė palietė, bet žodžiu, kompaktų prekyba, sakė, labai dabar prastoj būklėj. Aišku. Na, o vis dėlto vis tiek prisiminkime pirmus du išleistus, taipogi kūrinius juose sudėtus. Ir galbūt apie tuos kūrinius šiek tiek, kurie nepakliuvo į pirmus du. Tai nepakliuvo todėl, kad jų dar nebuvo įrašyta. Paprasčiausiai, o kaip ir, kaip ir natūralu, aš manau, kad augimas, manau, kad augimas yra tiek, tiek ir pas mane patį, tiek ir, tiek ir kas, kas daro, daro muziką sėkmingai. Čia bendraujam Šiauliuose su Paulium Jasiūnu, kuris, kuris tikrai puikiai padaro aranžuotės. Ir, ir aš manau, ir pas jį ten jis labai užaugo kaip puikus muzikantas. Ir, ir aš manau, čia šiauliečiai beveik visi pas jį ten darosi, darosi muziką. Ir aš nėra dainas, ta prasme. Na ir, ir viskas bendram rezultate. Aišku, kad užaugo, gaila, kad, kad neišėjo dabar išleisti. Dabar, jeigu nebent čia kažkas atsirastų kažkoks tai turtingas rėmėjas, kuris paremtų tą, tą leidybą, kad gali rizikuoti, kad, kad nekristi minusą, tai tada galima būtų dabar, reiškia, visos leidybinės firmos siūlo, nori už savo pinigus viską, reiškia, leiskis, nusipirk, neužtenka, kad už savo pinigus įrašinėja dainas, jeigu dar už savo išsileist viską, viską pasidaryti ir, ir jokių, reiškia, firma leidybinė nesijima nei reklamos, nei nieko, jeigu pačiam išsireklamuoti, įsivaizduokit, nusipirkti ten televizijoje reklamą ar radijui. Tai viskas bus ir tokia minusė, kad praeis noras dainuoti. Aišku, apie dabartinius jūsų kūrinius, apskritai kūryba, muzika, kokie kūriniai? Na, kaip viskas tas pats, va, viską girdėti, viską, viską dainuosi. Vėlgi, sakau, viskas į, irgi ieškau, bandau ir, ir vieną, ir kitą, kas, kažkas pavyksta, kažkas, kažkas ne, tikrai yra daug, daug dainų, gražios, puikios dainos padėtos į lentyną, nes nėra, nėra kur jų atlikti, nes jos per, per liūdnos, per, per, per daug gilios reikia galvoti, žmonės nori linksmintis. Aišku. Na ir apie artimesnius, tolimesnius koncertus. Kur išvysime jūs koncertuojant? Šiaip tai ką dabar pagrindinis darbas va rudeniop, dabar čia tik tai po, po kabakus, po klubus, po, po kavinės, o O apskritai tai dabar pradėjau dirbti su vadybininku, aš labai tuo džiaugiuosi. Čia jau visą vasarą man labai padėjo su darbais, kvietė daug kur koncertuoti, čia jungtiniuose tokiuose fiestuose pravežiam didžiąją dalį Lietuvos miestų. O dabar nuo rudens jau irgi kaip, kaip ir yra planuojamas kažkoks turas mano, žiūrėsim, dar nežinau tiksliai kur, bet, bet bet kaip ir pažadėta viskas, kad tikrai važiuosim. O galbūt jau žinoma data, kada Šiauliuose vyks koncertas? Šiauliuose, gal neplanuojam Šiauliuose. O, mūsų gimtajame mieste neplanuojate koncerto? Aš Šiauliuose tik vieną savo jubiliejų nesu koncertą surengęs. Tai... Ir prisimename, pilna salė buvo žmonių, tad kodėl nu, tai nepadarius antro tokio koncerto? Kiek svečių, nu, tai reikės, sakančio, jubiliejų sulaukti, nebedaug, porą metų. Aišku. Ką laidos pabaigai, Algimantai, atliksite? Dar viena iš savo jaunystės tokių bandymų kurti, vadinasi, nustebau. Tekstas yra Valdemaro Kukulo. Su šiuo kūriniu mes netrukus atsisveikinsime, dar prieš tai jūsų palinkėjimas visiems RS2 radio klausytojams. Klausykite RS2, tai teisingas pasirinkimas. Trumpai, aiškiai. Ačiū, primenu klausytojams šiandien Retro LT laidoje pas mus svečiausi ir gyvai atliko savo kūrinius muzikantas atlikėjas Algimantas Butnorius, na ir pabaigai žadėtas jo kūrinėlis. Nustabau net ugnelės užkurt negaliu, kai vėsiu vėl iš savo buvimo kažkur. Išsibastęs esu. Per toliai mano tylų sapnai ruduo,
per aukštai liko rankos ir akys tenai, kur jų klauso daiktai. Ir klausa liko ten, kur tylu, čia triukšminga šviesu, tačiau ką jums ištarti galiu, jei be lūpų esu. Ir klausa liko ten, kur tylu, čia triukšminga šviesu, tačiau ką jums ištarti galiu, jei be lūpų esu. Gėdos raištį ant veido ryšuos, atėjau be dainų, mano dainos iš mano tamsos, kalendorių senų. Išsibastęs išsekė švenčių svetimųjų šventės, dvelkia mano buvimą šalčiu, bet toli nuo manęs. Ir klausa liko ten, kur tylu, čia triukšminga šviesu, tačiau ką jums ištarti galiu, jei be lūpų esu. Ir klausa liko ten, kur tylu, čia triukšminga šviesu, tačiau ką jums ištarti galiu, jei be lūpų esu.